Sveiki, išspręskime uždavinį iš laipsnių ir šaknų srities. Duotas toks reiškinys. Reikia apskaičiuoti jo reikšmę kuo paprastesniu būdu. Pradėkime nuo pirmosios reiškinio dalies. Matome, kad tai yra kvadratinė šaknis iš reiškinio kvadrato. Vadinasi, toks reiškinys bus lygus pošaknio moduliui. Taip yra todėl, kadangi šaknies ir pošaknio laipsniai yra lyginiai. Matome, kad reiškinio esančio modulyje reikšmė mažesnė už nulį. Vadinasi, tokiame reiškinyje nariai keičia ženklus. Gauname reiškinį, kuriame pirminiai nariai yra su priešingais ženklais. Toliau tęsiame ir analizuojame antrąją duoto reiškinio dalį. Matome, kad tai yra trečio laipsnio šaknis iš reiškinio kubo. Vadinasi, reiškinio reikšmė bus lygi pošaknio reikšmei. Šiuo atveju modulio nėra, kadangi šaknies ir reiškinio laipsniai yra nelyginiai. Įkeliame į skliaustus abi apskaičiuotas dalis. Apskaičiuojame ir gauname 1/4. Tai ir yra uždavinio atsakymas. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite užprenumeruoti kanalo naujienas. Iki pasimatymų.